tikėtis galite beveik visko, išskyrus Passatas pažymi labai daug žvaigždučių. Aš čia jaučiuosi labai patogiai iš tikrųjų. Lietuvoje yra registruotų maždaug 1,6 milijono lengvųjų automobilių. Ir iš jų net 100 tūkstančių yra Volkswagen Passat. Šį kartą mes aptarsime B8 kartos Volkswagen Passat ir pasižiūrėsime, tai kodėlgi lietuviai taip noriai sėda į Passatus. Šios kartos modeliai debiutavo 2014 metų pabaigoje ir iš tiesų nuo savo pirmtako, nuo B7 Passato, šis gana stipriai skiriasi tiek vizualiai, tiek viduje. Taip pat pasikeitė ir variklių gama, nebeliko V6 agregatų. Tačiau kalbant apie šio automobilio gabaritus, reikėtų pabrėžti vieną labai svarbų dalyką. Bendras automobilio ilgis sutrumpėjo keliais centimetrais, tačiau atstumas tarp ašių arba, na, tarpas tarp priekinės ir galinės ašies pailgėjo net 7 cm. Ir tai leidžia mums manyti, kad bus daugiau vietos salone. Mes vėliau būtinai tai ir patikrinsime. Jeigu reikėtų labai trumpai atsakyti į klausimą, tai kasgi lietuvius verčia sėsti šitą automobilį, tai būtų galima pagalvoti apie tai, kad Passatas pažymi labai daug žvaigždučių, labai daug paukščiukų uždeda ant kiekvieno statistinio vairuotojo pasirinkimo. Žinome, kad pirkėjai yra labai racionalūs žmonės, o šis automobilis yra ir talpus, ir praktiškas, gali būti ir galingas, gali būti ir ekonomiškas, jeigu to reikia. Taip pat jo yra visai neblogos patikimumo savybės, galima rinktis iš kelių kėbulo tipų, na, Passatas tiesiog labai labai tiksliai pataiko būtent į racionaliųjų pirkėjų poreikius. Pradedam nuo praktiškumo, pažiūrėkim, kas vilioja universalų pirkėjus. Atsidarom bagažinę ir iš tikrųjų matau, kad viskas kol kas yra neblogai. Uždangalas susitraukė visai patogiai. Yra kelių lygių grindis, čia yra pilno dydžio atsarginis ratas, turime štai tokias kišenėlės, tiesa, nėra jokio tinklelio, na, bet gal kai kurie modeliai tokius ir gavo. Yra štai tokios 4 kilpos, prie kurių galima su gumomis pritvirtinti kažkokius krovinius, čia taip pat yra ir jungtis, pavyzdžiui, kokiam šaldytuvui arba siurbliukui, ir taip pat yra tokie patogumai kaip galinių sėdynių nulenkimas. Štai paprasčiausių elementarių judesių galima sulankstyti sėdynės ir gausime visiškai lygias grindis. Yra truputį nedidelis toks kalniukas, bet tai yra tikrai jokių darbas. Iš tikrųjų, kalbant apie Passatą, reiktų pasakyti, kad na, vokiečiai arba tautos automobilių gamintojai apie viską pagalvoja. Ir tie modeliai, tie Passatai B8, kurie turėjo galinio vaizdo kamerą, ją turėjo būtent štai šitoje vietoje. Reiškia, įsijungia atbulinę pavarą, pasiverčia ženkliukas ir čia yra kamera. Ką visa tai reiškia? Tai reiškia, kad jums kamera neapsiterš, nepagaus jokių dulkių, net ir važiuojant kažkokiu žvirkeliu. Tiek apie praktiškumą bagažinėje, dabar sėdam į galą ir pažiūrėkim, kokiagi tenai situacija. Sulankstyti sėdynės yra tikrai nesunku, keli paprastai judesiai, ir aš matau, kad štai šitoje vietoje puikiai pasimato, kurgi išlošia tie papildomi 7 cm prie pridėtos ratų bazės. Aš galiu pilnai išsitiesti, ši sėdynė yra sureguliuota mano ūgio vairuotojui, mano ūgis yra 1,80 m, aš čia jaučiuosi labai patogiai iš tikrųjų, galiu pakišti savo kojas po pilnai nuleistą sėdynę, taip pat keliams turi štai tiek vietos, na, praktiškai jaučiuosi beveik kaip kokioj Škoda Superb, ten gal yra truputį daugiau vietos. Vietos galvai yra nemažai, čia aišku nėra jokio panoraminio stoglangio ar kažko panašaus, taip pat turiu štai tokį paprastą porankį, kuriame telpa, na, labai pasistengus, gal 3 vienu metu buteliukai nesutilps, bet tikriausiai tiek ir nereikia. Čia yra ir štai tokios durų kišenės, tikrai gero dydžio, ir keleiviai netgi gali savo ir pasireguliuoti pučiamą temperatūrą. Tai tikrai Passatas pagal vietą gale užpildo visus šeimų poreikius.
vairuotojo darbo vieta. Iš tikrųjų atsisėdi ir supranti, kad ir čia vokiečiai pagalvojo apie viską. Mygtukai yra ten, kur ir turi būti, sėdynės yra labai patogios, reguliuojasi aišku įvairiomis padėtimis, bet nustebina ir šio automobilio praktiškumo galimybės. Iš pradžių mes pakalbėsime ir apie ergonomiką. Tai iš tikrųjų medžiagos viduje panaudotos minkštos, net ir štai šitoje vietoje medžiagos yra padarytos iš minkšto kažkokio plastiko, ar tai poliuretanas, kažkoks gumos ar odos pakaitalas. Viskas yra tikrai patogu, porankis netgi reguliuojasi aukštis, na, tikrai tikrai tiks kiekvienam vairuotojui. Kalbant apie praktiškumą, galim ir pradėti nuo štai šitos daiktadėžės. Čia telpa jūsų apsauginė kaukė, mobilus telefonas, bei daug, daug visokių kitokių daiktų, mobiliojo telefono nesutalpinsite į štai šią vietą. Čia puikiai tiks jūsų piniginė, tačiau mobilų telefoną paprastai galite pasidėti į štai šią vietą vietoje dviejų kavos puodelių. Vandens buteliukas lengvai telpa į priekinės durų kišenės. Priekinės durų kišenės lengvai sutalpintų ir didelį vandens butelį, jos taip pat yra padengtos kiliminė danga, tai jeigu vežiojatės kažkokius raktus ar kažką įmeskite, jie ten tikrai nebarškės. Mažą vandens buteliuką galite įdėti į štai šiuos laikiklius, taip pat jisai lengvai sutilps ir į gana didelę daiktadėžę. Čia yra ir kitokių įvairiausių daiktadėžių, tačiau na, jos pritaikytos smulkesniems daiktams ir tikrai netilps jūsų telefonas. Jeigu norėsite čia pasidėti kažkokią navigaciją įsijungę, tai tą padaryti galite, bet posūkiuose tas telefonas gali makaluotis ar netgi iškristi. B8 Passatas mieste. Ko iš jo reikėtų tikėtis ir ko nereikėtų tikėtis? Tai iš tikrųjų tikėtis galite beveik visko, išskyrus galbūt, sakyčiau, smagumo ar entuziazmo. Šitas automobilis, kaip ir na, kokia indų plovimo mašina, skalbimo mašina ar mikrobangė, padaro savo užduotį nuo pradžių iki visiškai pabaigos. Ta prasme, jis važiuoja ir visai komfortiškai, ir gana tiksliai valdosi. Na, bet trūksta tiesiog šiek tiek tokio prieskonio ir jeigu iš tikrųjų ieškote automobilio, kuris būtų truputį smagiau vairuojamas, pasirinkite Ford Mondeo. Kalbant apie visų funkcijų valdymą, tai iš tikrųjų turiu ir mygtukus ant vairo, turiu liečiamą ekraną, kuris yra tikrai greitas, aiškus, jame mygtukai, ikonėlės yra suprantamos, pasikeisti kažkokius nustatymus yra 1-2, paimat ir paspaudžiat. Ir iš tikrųjų kondicionieriaus valdymas taip pat yra labai paprastas kaip 2+2. Tai iš tikrųjų automobilis pagamintas su teisingu požiūriu į intuityvumą ir nėra čia kažkokių paslėptų, na, mygtukų ar funkcijų ar dar kažko, kas verstų jūs truputį nervintis. Konkrečiai šis automobilis turi 1,4 litro turbo benzininį variklį. Jisai suporuotas su DSG automatinė transmisija. Veikia šis tandemas tiesiog tobulai. Pavaras perjungia labai sklandžiai, labai tiksliai, greitai ir negana to, na, DSG transmisijos nuo klasikinių automatų išsiskiria savo efektyvumu. Jos ne tik greičiau perjungia pavaras, bet ir padeda jums sutaupyti degalų. Tai iš tikrųjų nekesti šitų pavarų dėžių nėra jokių priežasčių, jas tiesiog reikia tinkamai prižiūrėti. Pats 1,4 litro variklis yra tikrai neblogas, truputį netgi smagesnis, sakyčiau, negu jį pakeitęs 1,5 litro agregatas. Pastarasis motoras galimas tik tais jau faceliftintuose modeliuose, tačiau 1,4 litro motoro 150 arklių užtenka mieste per akis ir netgi, sakyčiau, galima drąsiai važiuoti į užmiestį, o į užmiestį su Passatu važiuoti yra tikras malonumas, nes automobilis yra visų pirma labai tylus. Net ir įsibėgėjus iki didesnio greičio, salone lieka tylu, nesigirdi nei benzininio variklio, nei vėjo šniokštimo, nei padangų ūžesio. Tai iš tikrųjų, Volkswagen inžinieriai tikrai pasistengė, kurdami šitą automobilį. Kalbant apie matomumą, tai reikėtų akcentuoti vieną svarbų dalyką. Jeigu mes turime visomis kryptimis visai neblogą matymo lauką, štai priekiniai statramščiai yra, sakyčiau, netgi siauroki, atsižvelgianti tai, kad tai yra sąlyginai naujas automobilis, visgi parkuojantis visą laiką norisi ištiesti kaklą ir paieškot,
kurgi pasibaigia automobilio nosis, nes iš čia jos visiškai nesimato, jinai yra nužulni, užsilenkia ir paprasčiausiai jau reikia pasikliauti arba atstumo jutikliais, arba kameromis, arba tiesiog savo vairavimo įgūdžiais. Iš tikrųjų pastebiu, dėl ko vairuotojai iš tikrųjų renkasi šitą automobilį, tai yra na, tas visokeriopas patogumas. Aš sėdžiu prie vairo, man tikrai yra patogu nusistatyti labai labai patogią vairavimo poziciją, vairas prisitraukia ganėtinai arti, sėdynės labai komfortiškos, tai sakyčiau, na, net ir ilgesnėje kelionėje šitas automobilis visiškai nevargina, o mieste jo manevruoti tai yra net sakyčiau ne tai, kad lengva, bet netgi malonu. Tai iš tikrųjų įvertinus Passatų praktiškumą, įvertinus jų variklių gamą, įvertinus eksploatacinės išlaidas, nenuostabu, kad Lietuvos autoparke Passatų, registruotų Passatų skaičius siekia apie 100 tūkstančių. Sveiki, šiandien kalbėsime apie 2016 metų automobilį Volkswagen Passat. Kadangi šitas automobilis pagamintas 16 metais, tai yra dar pakankamai naujas automobilis, gedimų galėsiu paminėti tik keletą. Bet galbūt įdomi detalė, kad šie automobiliai, kol garantiniai, tikrai yra geri ir eksploatacijoje, ir kasdieniniam važinėjime, ar į sodą, ar į darbą, ar bet kur kitur. Tačiau praėjus garantiniam laikotarpį pradeda ryškėti tam tikri gedimai. Ir dėja, bet Volkswagen Passat pasižymi keletų, o net keliolika elektronikos gedimų. Ir galėčiau paminėti šių keletą. Tai yra pirmas dalykas, kur mums teko susidurti, stabdžių vakuuminis daviklis. Jisai, kadangi yra arti išmetimo kolektoriaus, nuolat kaista, po to atvėsta vėl į kaista ir šitokiu atveju gaunasi, kad jisai sugenda. Taip pat atsitinka ir tokios problemos, kaip tepalo slėgio voštuvo gedimas. Tai jisai tam voštuvui sugedus, slėgis gali tapti per aukštas variklyje arba atvirkščiai per žemas ir tai iš tikrųjų pavojinga automobilį eksploatuoti, nes gali privesti ir prie automobilio variklio didelio gedimo. Toliau, sekantį dalyką, kurį galėčiau paminėti, tai yra kondicionierius radiatorius. Matyti tobulindami automobilį ir galvodami ir apie svorį, ir apie medžiagų panaudojimą, padarė šį radiatorių kondicionieriaus labai labai plonos medžiagos. Ir didesniam akmenukui pataikius į radiatorių pramuša skylę ir dėja, bet kondicionierius nustoja veikti. O reikia keisti visą radiatorių. Pastebime arba pasitaiko pas mus atvažiuojančiose automobiliuose, tai yra vadinama Haldex sistema, visų keturių ratų varomo automobilio sistema. Dėja, joje atsitinka gedimų, tai dėl elektronikos bloko išdėstymo apatinėje automobilio dalyje poveikis iš aplinkos, tai yra akmenukai, korozija, drėgmė, kartais tą elektroninę sistemą pažeidžia. Ir tada sugenda galinių ratų pavara ir automobilio remontas yra visgi labai labai brangus. Tai tiek galima pasakyti apie šitą automobilį, galbūt paminėsiu tik tiek, kad bendri elektronikos gedimai, kad ir smulkesni, kai kurie stambesni, yra tas vadinkime, gedimų bruožas, kuris pasitaiko šiuose automobiliuose Volkswagen Passat. Šiaip automobilis estetiškai labai mielas ir iš vidaus ir iš išorės ir eksploatavimui jisai labai patogus. Taigi, Volkswagen Passat B8 modelis. Iš tikrųjų, tikriausiai sakote, kad jūsų turimas Audi, Mercedes arba BMW gali padaryti viską taip pat ar netgi dar geriau. Gal ir gali. Bet šitas Passatas bus keliais metais naujesnis negu jūsų turimas automobilis ir būtent dėl viso kompromisų paketo žmonės renkasi štai šį automobilį.
Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, paspauskite štai čia. Taip pat, jeigu norite pažiūrėti video laidą apie parduodamus automobilius Autopliuse vieni pliusai, spauskite čia.